Gerą dieną, vakarą, šiltą, mėly, bet safe. Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai su jumis po šiokios tokios pertraukos grįžtame į pajėgiausios šalies lygos bataliją. Fridriksenas rinktinėje nesublizgėjo. Ypatingai teko stebėti rungtynės su Ukrainos komanda. Taigi, nuostolių turi abi. Komandos priekinio linijo Šarūnas Beniušis. Stovas. Ir tranzicija. Vilniaus rytas B. Dabar užkūptinė. O rytas. Na, pamatysime jį blizgantį, tarkim, antroje rungtynių dalyje. Niuk, ir kas iki galo, ir Margeris Normantas dabar griebėsi už galvos, jis praleido rybį. Darvis Viljamsas nesitikėjo Runkausko prieš save. Gerai, atėjo į pagalbą veteranas. Tiesa, dabar jau antrojo šanso taškus ima Ryškas Kazakauskas. Žaisti vienas prieš vieną norėjo jis. Lenkas į gynybą Gargždiškiai. Uleckas ir pramuša. Lukas Uleckas iš trijų taškų zonų. Runkauskas. Beniušių. Jarvis dar bado gelbėti situaciją, tačiau pergalė didelį žingsnį. Tačiau Margeris Normantas meta netaikliai. O čia du taškai su pražanga. Ir Džiukšis Niukirko. Posteris. Na, toks Niukirko žaidimas gali pažadinti žvėrį ryto gretose. Posteris. Sama Thompsona išsivedęs. Margeris Normantas, jo. Žaidimas veido į krepšį iš toliai po driblingo. Margeris Normantas pataiko. Normantas buvo prieš tai prametęs. Du tritaškų. Šarūnas Beniušis. Na, vargu ar kas ten. Turi kita LKL komanda čia, tribūnos užpildomos praktiškai sklidinai, taip kaip dabar sklidinai Beniušis. Runkauskas, dar vienas metimas iš toli, dabar jau per Markuso Fosterio iškeltą ranką, svarą į kairę. Stringa vengras, Džošas Niukirkas pasileidžia į ataką ir dviem rankom, Džoš Niukir! Trečio kelnio pabaigos, kurią rengia rytas, Uleckas, trys taškai. Štai taip, Lukas Uleckas. Runkauskas. Prašok. Navaldas Kairys, pražanga ir Marius Runkauskas. Du plus eina iš Jarvio Viljamso. Kas bus su kamuliu? Beniušis. Niukirkas, Masiulis. Kiek daug kovos. Urbonas. Na, čia nėra pražangų. Nepatenkinti be abejo Gargždų komandos ir gali jo Gytis Masiulis. Nus fiziškiausių galbūt žaidėjų Gargždų ekipoje. Runkauskas. Bingo Marius Runkauskas. Na, tai komandos marškinėlės. Taigi, įdomus mačas, aišku, tai jau lapkričio 30-osios batalijos, o Tomas Nekūnas. Ištašys. Neskuba. Iš trijų taškų zonos gynėjas ir patai, kad Mindaugas Tašys, jo. Vis dėlto trys ratai yra žaidžiami, na, bet kokia atveja, aišku, Gargždai rytas, net ir tie taškai kažką lemtų nėra. Tos pačios turnyrinės lentelės vietos komandos.